Tikras teisingumas pasiekiamas tik su gailestingumu, tik tuomet, kai Dievas atleidžia. Ir žmogus supratęs savo kaltę, liaujasi blogai elgesis. Atleidimas jam padeda sugrįžti į gėrio kelią. Taip popiežius Pranciškus kalbėjo trečiadienio rytą Švento Petro aikštėje vykusios bendrosios audiencijos katechezėje, kurios tema buvo teisingumo ir gailestingumo santykis. Įprastas žmonių teisingumas apsiriboja tik kaltininko nubaudimu, nenugali blogio, tik jį apriboja. Blogį įmanoma įveikti tik gerumu, tik tuomet, kai nukentėjusysis kreipiasi į kaltininką ir paragina jį atsiversti, padeda jam suprasti, kad jis blogai elgesi. Jo širdis atsiveria suteikiamam atleidimui. Pasak popiežiaus, šiuo būdu visų pirma turėtų būti sprendžiami nesusipratimai šeimose. Šitaip Dievas elgesi su mumis nusidėjėliais, nes jis nenori mūsų pasmerkimo, jis nori mus visus išgelbėti. Nel confessionale tutti andiamo a trovare un padre. Klausykloje visi norime sutikti tėvą. Tėvą, kuris mums padėtų keisti gyvenimą. Tėvą, kuris duotų mums jėgų eiti pirmyn. Tėvą, kuris mums atleistų Dievo vardu. Dėl to nuodėmklausiams tenka labai didelė atsakomybė. Labai didelė atsakomybė, nes tas sūnus ar dukra, kuris ateina pas tave, nori tavyje sutikti tėvą. Ir tu, kunigė, kuris esi klausykloje, tu atstovauji tėvui, kuris teisingumą vykdo gailestingumu. Ir tu, prete, che sei lì nel confessionale, tu stai lì al posto del padre che fa giustizia con la sua misericordia. Grazie.